aktualus pokalbis. Po aršių diskusijų Seimas priėmė kitų metų biudžetą, paaiškėjo, kad du Rusijos milijardieriaus Romano Abramovičiaus vaikai turi Lietuvos pilietybę. Šias ir kitas aktualijas dabar aptarsime su premjere Ingrida Šimonyte ir ryto garsų eteryje. Labas rytas. Negirdim jūsų kol kas. O, atsiprašau, labas rytas. Labas rytas, girdim jau dabar. Tai ir pradėkim nuo to, kad paaiškėjo, jog du Rusijos milijardieriaus Romano Abramovičiaus vaikai turi Lietuvos pilietybę ir galbūt galėjo prisidėti padedant tėvui apeiti tarptautines sankcijas. Jūsų nuomonė, kiek normalu, kad tai nustato ir paviešina žurnalistai, bet ne institucijos, kurios tarsi ir turėtų būti už tai atsakingos? Gerai, kad tai nustatė žurnalistai. Ne visą laiką turbūt būna labai paprasta tokius dalykus nustatyti, kadangi nežinau, kaip šiuo atveju yra, kaip tie žmonės vadinasi savo dokumentuose, ar jie turi tas pačias pavardes ir ar tai yra žinoma visa ta giminystės linija, nes kartais būna, kad žmonės keičia pavardes dėl santokos ar kitų dalykų ir reikia papildomo tyrimo, kad galėtum prisieti konkretų asmenį prie kažkokio konkretaus režimo pareigų. Ar oligarcho ar milijonieriaus, bet vis tiek šita informacija be jokios abejonės yra vertinga. Aš paprašiau, kad man būtų pateikta visa informacija apie tai, kaip šitą situaciją susiklostė ir kokios buvo, sakykime, kokia buvo veiksmų seka ir kokia buvo sprendimų seka. Ir taip pat vidaus reikalų ministrė vakar, kiek žinau, yra davusi migracijos departamentui, nelaukiant kitų žurnalistų tyrimų, tiesiog atlikti vertinimą visų asmenų gavusių pilietybę Lietuvos įvairiais pagrindais. Galimo, taip sakant, sugretinimo su sankcijų sąrašuose esančiais asmenimis. Kaip ir minėjau, ne visą laiką tas yra labai lengva, nes jeigu tai vaikai, anūkai ar ten dukterėčios, tai matyt, kad yra visokiausių sudėtingumų nustatyti, bet kartais tokiais atvejais padeda ir vieši šaltiniai ir tos informacijos galima bent jau reikia tą darbą atlikti. Tai tikiuosi, kad tas darbas bus atliktas ir atitinkamai sprendimai matyt irgi turės būti padaryti. Šita situacija daugiau mažiau kaip ir aiškino, ar jūs kaip sakot, paprašėt visos informacijos ir minit, kad sprendimai turės vienokie ar kitokie būt padaryti. Kaip jūs matot toliau tą situaciją, nes kol kas Lietuvos įstatymai neleidžia atimti kilmės pagrindų įgytos pilietybės, tai kaip būtų galima šitą situaciją spręsti? Na, matyt, kad reikia diskutuoti apie tai, ar įstatymai turėtų būti keičiami. Ir taip yra principas toksai, kad civilizuotos valstybės negamina žmonių be pilietybės. Tai reiškia, kad tu negali atimti vienintelę žmogaus pilietybės, bet paprastai tokiais atvejais žmonės turi ne vieną pilietybę, net ir kilmės pagrindu, kad tai yra ją įgyja. Ir kalbėt apie netekimo pagrindus, matyt, kad taip pat galėtumėm Seime. Bet aišku, tam reikėtų įstatymo pakeitimų. Tai reikia atkreipti dėmesį, kad per tą laikotarpį, kai iki plataus masto invazijos, ne tik Lietuvoje, bet apskritai Europos Sąjungoje yra išduota gausybė laikinųjų leidimų gyventi ar, sakykime, kažkokių net ir pilietybės dokumentų žmonėms, kurie ne visada yra demokratinių pažiūrų ir jūs puikiai matote, kad kai kuriuose vakarų valstybėse yra ištisos diasporos, sakykime, išeivių iš Rusijos federacijos, kurie atvirai palaiko Kremlių ir atvirai palaiko Putiną ir tai yra problema. Lietuvoje ta situacija yra gal kiek kita, tačiau tikrai nepuošia mūsų valstybės, kai režimui artimi žmonės turi kokius nors buvimo legalius dokumentus ir gali tais dokumentais naudotis apeinant tarptautinės sankcijas. Tai tikrai manau, kad šitą klausimą reikės spręsti ir jeigu bus reikalingos įstatymo pataisos, tai jos ir bus inicijuotos. Dar viena žinia vakar pasirodžiusi, kad aukščiausiasis teismas nusprendė nestabdyti Gapšio, Masiulio ir Kurlianskio bausmių vykdymo. Kaip jūs visą šitą istoriją matote? Na, nežinau, nuo kurios vietos šitą istoriją pradėti matyti. Kaip nustebino, nenustebino aukščiausiojo teismo sprendimas? Aukščiausias teismas, žinot, teismas priima sprendimus vadovaudamas savo įsitikinimu. Matyt, buvo toks teismo įsitikinimas ir aš tikrai to teismo įsitikinimo nenoriu kvestionuoti. Žinoma, dabar Seime susiklostė tokia gana sudėtinga situacija, kada mes turim Seimo narį atliekantį laisvės atėmimo bausmę. Ir tai Seimo tikrai jokių būdų nepuošia ir matyt, kad Seimui teks šitą
šitą problemą spręsti, jeigu kolega Vytautas būtų atsisakęs mandato arba indikuotų ketinimą atsisakyti mandato, matyt, kad tai išspręstų tokią reputacinę Seimo problemą, bet kiek suprantu, jis neketina to daryti. Tai matyt, kad Seimui reikės ieškoti šito situacijos sprendimo, nes galiausiai posėdžių nelankantis Seimo narys, ką mes žinom iš Neringos Venckienės precedento, pažeidžia konstituciją, o akivaizdu, kad posėdžių lankyti Vytautas Gapšys negalės. Tai matyt, kad na, čia yra naujos aplinkybės, vakar paaiškėjusios ir Seimui reikės vienai par kitaip į tai reaguoti. Bendrai dėl pačios bylos, aišku, apmaudu, kai turi dvi instancijas ir du visiškai skirtingus teismo sprendimus, bet vėlgi, teismai priima tuos sprendimus vadovaudamiesi savo įsitikinimu, kadangi man teko būti liudytoje šitoje byloje dėl vartojimo kreditų įstatymo pakeitimo epizodo, kur teko dalyvauti tuose procesuose kaip Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotoja, tai aš savo nuomonę ir savo įspūdžius apie tą situaciją turiu, juos visus atskleidžiau tyrėjam ir teisme ir manau kad dabar turim sulaukti aukščiausio teismo sprendimo, nes nestebina, kad žinoma yra pateikti kasaciniai skundai, bet tas užims dar kažkiek laiko. Jūs paminėjote, kad Seimo nepuošia šitą visą situaciją, opozicija baksnoja ir Seimo pirmininkė. Ir ten daug visokių variantų buvo pasiūlyta, kad gal reikėtų pasitikrinti pasitikėjimą, tiksliau Seime, kad gal reikėtų iš liberalų sąjūdžio pirmininkės pareigų atsistatydinti, kad gal reikėjo ryškesnės Seimo pirmininkės reakcijos. Tai jūsų supratimu, ar pakanka tos reakcijos, kokia yra dabar? Man atrodo, kad Seimo pirmininkė niekaip nefigūruoja šitoje byloje ir niekaip nefigūravo. Ir nebuvo nei liberalų sąjūdžio pirmininkė, nei jokia aktyvi narė tuo metu, kada vyko kalbami įvykiai. Taip, partija prisivijo, jeigu galima taip sakyti, atsakomybę už to laikotarpio veiklą, kada partijai vadovavo Eligijus Masiulis. Bet, na, man atrodo, kad opozicijos, aišku, teisė yra šitaip klausimų kelti, bet klausimų šitaip kelia tik dalis opozicijos, kadangi, tarkim, tas pats darbo partijos pirmininkas dabartinis Andrius Mazuronis, tuo metu berods buvęs liberalas, ar neatsimenu kas, dabar yra partijos pirmininkas, partija lygiai taip pat gavo baudą teismo sprendimu, bet mano nuomonė lygiai taip pat, na, ne jo čia yra asmeninė atsakomybė, bet skirtingai nuo liberalų sąjūdžio byloje figuruojantis politikai darbo partijos šiuo metu yra Seime, konkrečiai Vytautas Gapšys. Iš visų liberalų sąjūdžio politikų, kurie figuravo byloje, nei vieno, nei aktyvioje politikoje, nei koalicijoje, nei Seime, nei kažkur aktyviai dalyvaujančio liberalų sąjūdį, nei matro pačiame liberalų sąjūdyje jokia forma jau ne vieneri metai nėra. Tai, na, manęs nestebina toks opozicijos elgesys, jeigu opozicija mano, kad jie turi pagrindo kvestionuoti, ar Seimo pirmininkė turi pasitikėjimą, tam yra Seimo statute numatytos procedūros, bet aš tikrai asmeniškai manau, kad čia yra tiesiog proga, na, eilinį kartą tokį turėti tokią pozicijos ir opozicijos kovą, naudojantį šio teismo sprendimu ir tiesiog žiūriu tai kaip į politinį procesą. Kalbam su premjere Ingrida Šimonyte ir Seimas priėmė biudžetą, kaip tik antradienį. Ramesnis jums gyvenimas dabar po priėmimo? Žiūrėkit, čia ne tiek man ramesnis gyvenimas. Man atrodo, visiems turėtų būti ramesnis gyvenimas, nes aš visada užduodu klausimą, o kas, jeigu nebūtų nepriėmę Seimas biudžeto? Na, tai būtų kažkiek laiko tebesitęsusios ten naujo kažkokio biudžeto parengimo procedūros, galbūt kokia nors vyriausybės krizė, nežinau, nelygu, kaip ten tas balsavimas būtų atrodęs. Ir tada mes būtumėm pradėję 24 metus su 23 metų biudžeto 1/12, kas yra, na, mažesnis biudžetas, bet kokiu atveju, kaip bežiūrėtum, nes ateinančių metų biudžete visoms valstybės finansuojamoms sritim numatytos išlaidos didėja. Tai kas norėtų gyventi su mažesniu biudžetu vietoje to, kad gyventų su didesniu biudžetu, aš nelabai žinau. Man atrodo, čia toks, na, politiškai vėlgi normalus procesas, bet tikrai vyriausybė ruošdama biudžetą ieškojo saiko tarp keleto ugnių, kurios tuo pačiu metu dega. Tai yra, visų pirma, mes turim neapibrėžtą situaciją, nors kažkokių ekonomikos smukimo ženklų nematom ir neprognozuojam.
prognozuojam, bet vis tiek pakankamai situacija yra neapibriešta. Ir tuo pačiu metu grįžta Maastrichto kriterijų laikymasis į ES darbotvarkę ir vis tiek reikia tęsti paramą Ukrainai ir karinė, ir humanitarinė, ir visokia kitokia. Ir tuo pačiu didinti savo finansavimą gynybai visų pirma, galvojant apie Vokietijos brigados persikelimą į Lietuvą. Tai čia daug tų tokių vienu metu esančių ir žinoma dar visada horizontaliai visos institucijos ir visos interesų grupės norėtų didesnio biudžeto savo. Tai man atrodo, kad tai, ką pavyko pasiekti, yra geras kompromisas. Kažkur čia mačiau komentarą, kad biudžetas nėra tobulas, tai aš nežinau, ar iš vis būna tobulas biudžetas, nes visada kalbi apie neribotus norus ir ribotus išteklius. Tai tų ribotų išteklių sąlygomis vyriausybė, manau, kad pasiekė gerą rezultatą ir dėkoju opozicijai šį kartą, kad ji nusprendė nebeboikotuoti biudžeto priėmimo. Tai turbūt irgi šį bei tą sako, todėl kad paprastai opozicija per biudžeto priėmimą testuodavo daugumą išsitraukdama korteles. Tai šį kartą tegu balsavo prieš, bet vis tiek balsavo ir įstatymas buvo priimtas ir manau, kad dabar jau visi gali tiesiog pradėti ramiai ruoštis ateinantį. Tai ir palaikymo dar iš vieno Seimo nario opozicijoje esančio sulaukėt? Gerbiamas Antanas Vinkus visada balsuoja pagal sąžinę, už tai ir gerbiu. Gerai, prieš biudžeto priėmimą Laisvės partija kėlė nemažai klausimų, nors sako, kad tie klausimai ir nėra susiję su biudžeto priėmimu ir palaikymu jam, bet Laisvės partijos pirmininkė darsi konstatavo, kad palaikymo partnerystė taip pat ir tos pačios lyties asmenų įteisinimui valdančioje koalicijoje nėra ir partija ruošiasi peržiūrėti savo įsipareigojimus koalicijai. Ir Armonaitė sako, kad koalicijos partneriai buvo sutarę dėti maksimalias pastangas, kad žmogaus teisių sprendimai būtų įgyvendinti, tai jūsų nuomonė, ar tikrai visos koalicijos partnerės įdėjo tas maksimalias pastangas? Na, aš tikrai manau, kad ne tik atidėjo, bet ir toliau deda ir tikrai stengiamės įtikinti ir ne tik savo frakcijų kolegas, bet ir kolegas opozicijoje, kad šitie sprendimai turi būti priimti. Taip, opozicija taip pat yra gana stipri ir čia opozicija šiuo atveju ne valdančiosios daugumos opozicijos skirtyje, o klausimo skirtyje, todėl kad įstatymą palaikančių kolegų yra ir kitoje Seimo salės pusėje. Gaila, kad nepakankamai ir gaila, kad kai kurie politikai iš esmės prieštarauja savo partijos programom nepalaikydami šito įstatymo ir turiu mintį pirmiausia žinoma socialdemokratus, nes dar kartą noriu priminti, kad jeigu būtų balsų koalicijoje, nebūtų reikalinga dėl šito klausimo kažkaip specifiškai tartis. Apie tai, kad koalicijoje nėra pakankamai balsų šitam įstatymui priimti, buvo žinoma nuo 20 metų ir tą žinojo visi koalicijos partneriai, tas buvo aišku, kitaip nebūtų reikėję kažkaip specifiškai apie tai kalbėti, tai būtų tiesiog įtraukta į vyriausybės programą. Bet čia šiaip yra ne vienintelis turbūt koalicijos klausimas, kur yra nuomonių išsiskirimas. Ir mes netgi turim tokių klausimų, kurie yra įtraukti į vyriausybės programą, kaip pavyzdžiui, mokesčių pokyčiai. Ir ne visi kolegos, net vyriausybės pateiktus įstatymus palaiko, nors koalicijos sutartyje taipogi yra sutarta palaikyti vyriausybės siūlymus. Tai čia matyt, kad tas paveikslas yra gerokai sudėtingesnis. Aš vis dėlto manau, kad lyginant su praėjusią kadenciją, kur palaikančių partnerystės įstatymą mes turėjome ten turbūt 30 ar 29, šitame Seime turime mažiausiai dvigubai daugiau, tai vis dar nepakankamai, kad įstatymas būtų priimtas, bet aš vis tiek nenuleidžiu rankų ir manau, kad reikia tiesiog dirbti toliau. Bet koalicijoje, sakykime, per šitą kadenciją pavyko paskatinti, galbūt pakeisti bent keli žmonės savo nuomonę? Be jokios abejonės, jeigu kas nors palygintų, žinoma, mes negalim 100% palyginti, bet kadangi praėjusioje kadencijoje Tėvynės sąjungos frakcija buvo gerokai mažesnė negu šiame Seime. Bet jeigu mes palyginsime balsais, tai praėjusioje kadencijoje turbūt mūsų frakcijos balsų užbuvo apie 15, tai buvo tikrai 14 žmonių. Šitoje kadencijoje daugiau nei 30 ir tame tarpe yra žmonių, kurie praėjusioje kadencijoje nepalaikė įstatymo projekto, susilaikė arba balsavo prieš, o dabar
dabar palaiko, todėl kad, na, manau, kad argumentai tikrai veikia, nes ta tokia anti-LGBT retorika, tokia homofobiška retorika, ir jinai yra tai, kas sklinda iš rytų. Dabar jau sklinda tiesiog pavojingai, kaip tam tikras, nu, nežinau, kažkoks pasaulėžiūros vienintelis tiesos ir vienintelio teisingo požiūrio į tradicinės vertybės ir krikščionybę simbolis, ir tai yra labai pavojinga, nes iš esmės tai yra tas naratyvas, kurį konstruoja Kremliuje Putinas, ką tik paskelbęs neegzistuojančią pasaulyje tarptautinę organizaciją LGBT, kurios iš vis nėra kažkokia ten ekstremistinė ar teroristinė organizacija, tai būtų tas pats, kas, nežinau, kai yra rankius, žaliakius ar ilgaplaukius paskelbti teroristinę organizaciją, nes akivaizdu, kad tai yra tokia, na, kova tarsi suteikiant visuomenį priešą. Tai manau, kad mes iš savo pusės turime kaip tik žengti priešingą kryptimi, ir aš tikrai, kol galėsiu, kol dirbsiu, nenuleisiu rankų įtikinėti kolegas, kad tie, kurie, na, mato pasaulį nedogmatiškai, kurie mato žmogų kitame žmoguje, Dievo atvaizdą kitame žmoguje, netgi jeigu jie laiko save labai, labai giliai tikinčiai žmonėmis, iš pagarbos kitam žmogui ir jo orumui, tikrai turėtų palaikyti galimybę žmonėms oriai gyventi. Premjerė, šią savaitę daug dar diskutuojama ir apie socialiniuose tinkluose išplitusi vaizdo įrašą, kuriame užfiksuota, kaip vaiko teisų apsaugos darbuotojai ir policija atskiria vaiką nuo mamos. Aišku, tai yra vienas įrašas, daug kas pasisakė, daug kas komentavo ir detalių visų iki galo. Tikrai nežinom, jūs pati matėt tą vaizdo įrašą? Aš mačiau tą vaizdo įrašą, bet vėlgi, turbūt aš norėčiau referuoti į profesoriaus Dainiaus Pūro LRT laidoje dienos tema išsakytą nuomonę. Man atrodo, yra be galo blogai, kada politikai lipa ant štai tokio atskiro epizodo grėblio, bandydami komentuoti, teikti iš ankstinę nuomonę, visažinystės tam tikrą nuodėmę prisimdami. Ir tai visada yra labai sudėtinga, kada dviejų suaugusių žmonių tarpusavio santykių, na, tarsi įkaitų tampa vaikas. Ir labai retai mes žinome visą informaciją, todėl kad tai yra privataus gyvenimo informacija, kuri paprastai yra nevieša. Ir labai gaila, kad išties iš to vieno epizodo, na, atsirado norinčių papolitikuoti šitą temą. Manau, kad visada turbūt yra taip, kad institucijos gali kažkaip geriau savo darbą dirbti, ir visada tokios situacijos yra sudėtingos, bet man atrodo, tie pamokymai institucijoms, kaip joms reikėtų dirbti savo darbą, yra dažnai iš tokio, na, iš tokio pašalinio stebėtojo taško, net neįsivaizduojant, kokia sudėtinga pati situacija yra, kiek jautri yra va tokia situacija, kai reikia vykdyti teismo sprendimą. Ir todėl tie žmonės, kurie labai greitai nuteis, labai greitai nusprendė, labai greitai žino, kad visada vaikas turi būti su mama, nors aš noriu priminti prieš 14 metų buvusią istoriją, visą Lietuvą krietusią tikrai netrumpą laiką, kai tuo met mama kažkodėl buvo visiškai nurašyta ir buvo tų pačių kritikų laikomasi visiškai priešingos nuomonės. Tai man atrodo, kad geriausia tokiais atvejais yra politikams nepolitikuoti šitą temą, o institucijom įsivertinti savo veiksmus, jeigu kartais buvo padaryta ne taip, atitinkamai priimti sprendimus institucijų viduje. Ir pabaigai, jūs esate kandidatai į prezidentus, ir LRT užsakymo atlikta apklausa parodė, kad pusė Lietuvos gyventojų mano, kad premjerė, dalyvaudama prezidento rinkimuose, turėtų atsistatydinti į savo pareigų likus mėnesių iki rinkimų. Koks jūsų pačios planas? Na, mano pačios planas yra išeiti atostogų tam mėnesiui, nes šiaip labai įdomi apklausa, bet kažkaip atrodo truputėlį nesažininga, nes mano klausimas yra, o ar prezidentas dabartinis gali kandidatuoti į prezidentus neatsistatydinęs mėnesį iki rinkimų, nes jeigu yra bandoma prezumuoti, kad pareigas einantis politikas naudojasi ten kažkokia savo tarnybinė padėtimi ar apsauga ar kažkokiais kitais dalykais,
Tai aš manau, kad šitie klausimai yra išsprendžiami. Priešingu atveju, joks einantis politikas pareigas iš vis negalėtų kandidatuoti jokiuose rinkimuose. Tai galbūt aš ir Seimo rinkimuose tuomet negalėčiau kandidatuoti. Na, bet apie buvusi premjerą Saulius Skvernelį jūs ir pati kėlėt klausimus prieš kelerius metus. Bet man atrodo, kad klausimas buvo ne apie tai, kad jis eidamas pareigas kandidatuoja, nes eidamas pareigas kandidatavo ne vienas politikas ir ne vienas prezidentas ir ne vienas premjeras. Bet klausimas buvo labiau apie tai, ar tu naudoji savo įgaliojimus, savo einamas pareigas rinkiminėje kampanijoje tiesiogiai. Na ir Rusnės estakada, kurioje buvo paskelbta tuometinio premjero kandidatavimo, taip sakant, žinia arba pranešimas spaudai iš vyriausybės, informacinių išteklių, reiškia tinklapio ir spaudos tarnybos, yra visiškai atskiri dalykai, ta prasme, kur tikrai yra naudojamas administracinis resursas, ko mano nuomonė neturėtų būti. Bet tai nereiškia, kad negalima suderinti savo pareigų, sakykime, ne eksploatavimo ar ne manipuliavimo jomis su kandidatavimu rinkimuose. Dėkui už pokalbį. Kalbėjome su premjere Ingrida Šimonyte.